norint pelnyti taškų reikia pataikyti. Norint neleisti varžovom reikia apsiginti ir dabar pasakoti ten tokiais momentais, kad dar neturim 4 pražangų, kad galim bauduoti ir kad bet kuris čia gali pribauduoti tokia. Jeigu trumpai vertintai, žmonės toli nuo tokios geros kovinės būsenos. Visiems kažkokios tai savas problemos. Tai tau užmiršęs, tai tau užmiršęs, tai užtvaros blogas. Trumpai tariant, ne tokioj būsenai noriu matyti komandą. Susidarė įspūdis, kai kuriems žaidėjams šiandien trūko sportinio pykčio, didelio noro laimėti, gal kai kurie jau pasitaupė finalo ketvirtą, gal traumų saugojas ir nenorėjo pervargti, ar teisybė? Beveik neturiu ką atsakyti, labai protinga mintis, ką čia galima tik tais pamastyti. Nežinau, niekas taip nesakė, kad saugojasi, bet kad kovingumo trūko, tai čia akivaizdu. Neptūnas buvo pati ketvirto kėlinio pabaiga, dvitaškio taiklumas buvo 77%, paskui gal pakryto keletą procentų. Tai turbūt pirmos tokios rungtynės, kur šį sezoną leido varžovam tokiu procentu mesti. Taip, tokia. Pasirinkom tokią gynybą, aš tikėjausi, kad yra geri žaidėjai, visi Neptūno geri žaidėjai ir Gailius, ir Janavičius, ir Mažeika gali prasiveržinėti, ir Želionis net gali. Tai jie ne tik gali, bet jie tai ir darė. Stiprią ranką dar. Ir turim šaukti, kad ten laikyk Janavičių kairę ranką, laikyk tą. Nežinau, žmonės čia patys turi žinoti ir nesakinėti. Galų gale, aš neturiu pasakyti, kad Želionis yra gero lygio krepšininkas ir jis gavęs kamuolį prie klozauto situacijos, kada dviese dengiami, paskui jam duoda kamuolį ir bėgi prieš jį gintis. Tai nereikia pribėgti per daug arti, jisai mušo pro šoną ir eina. Ten, jeigu eina dar vienas padėti, tai Mineikis laisvas lieka. Tai, nu, ką čia kalbėti? Tai tiesiog gal labiau trūko kovingumo, o sportinę formą vertė, vis tiek matot, ir per treniruotės, ta sportinė forma tiesiog kovingumo pritrūko, ar ir tas, ir tas? Ne, čia nenoriu vardinti tiksliai, bet, pavyzdžiui, ten Nemo, jisai gal kokie 1,5 treniruotės jis treniravo. Visokios problemos, po tos lygos, čia yra iš tikrųjų kažkokie išliekamieji, ten visokie virškinimo problemos ir... Apie Elmarą čia? Ne, apie Nemo. Nemo tai yra Nemanija. Nemanija. Mes Bradice. Tai jis toks, pataikė tos kelis metimus, bet jis taip gan netaip atrodydavo. Jis labai gerai gynės ir galim taikyti tą gynybą 1-5. Giedrius įsimušęs, jis dabar tik tai sugrįžo po ilgos pertraukos. Tai, nėra, vienas prieš vieną mes daugiausiai praleidom. Vienas prieš vieną neapsigėčiam. Rodos paprastą gynybą, apsidengti reikia. Varos į prasivaro. Tai nėra kondicijos. Ar iki KMT finalo ketverto galima pagerinti komandos žaidimą per tas kelias dieną? Aišku, galima. Reikia surasti, sakysim, tą tokį raktą. Paprasčiau ir aiškiau. Tiek polime, tiek gynybui. Ką darysim? Jeigu čia šitokia situacija, darom šitaip ir ne kitaip. Tar čia su Neptūnu mes bandėm paįvairinti. Pačią pradžią pradėti, kad jiems neleisti mesti, mes keisimės, pradėjo žaisti 1-1. Ir nebėra nei pagalbos, nei tos individualios tokios protingos gynybos. Tad, kaip sakiau, prieš varžybas nereikia šnekėti, kad noriu protingo žaidimo tiek gynyboje, tiek puolime. Jo labiausiai pritrūko. Net su Jūciku keitėsi dažnai ginamaisiais, bet tuo ne visada pasinaudojot lietas, vis tiek lietas ganai. Tai va, pabandė žaisti kelis kartus. Jie susispaudžia, stovi kraštuose laisvi žmonės, reikia tik numest, bet aš sakau, kad šitą, ten nereikia dairytis. Aš dabar žiūriu tiesiai ir matau, kad šitas tulpas prie manęs juda, tai aš žinau, kad ten liks laisvas. Ir aš žiūrėdamas čia ir paduosiu, ką man dabar varosi nosiu, nuleidęs, ten stovi laisvi rankas iškėlė. Tai čia sakau tas toksai. Prieš ketvirtfinalį taurės drąsiai pasakėt, kad pateksit į finalo ketvirtą, įveiksit Utena savo žodį ištiesėjo, to dabar kaip gali drąsiai pasakyti, kad Žalgirį ar nugalėjo, ar mesit rimtą iššūkį, ar įveiksit? Mesim be abejo, ar įveiksim, negaliu taip sakyti užtikrintai, nes
yra kažkokios tai lubos, bet kad mes drąsiai žaisim ir galvoju daug geriau negu dabar žaisim, nes pažįstu savo komandą, jie turi tų savybių, kur galėtų žaisti gerą krepšinę, bet reikia, kad visi kartu darytume tiek gynyboje, tiek polime, kad daugiau dalintume miesto kamuoliu, tai tegu būna ten kokia nori tie gynėjai, ar tokia pavardė, ar tokia, ar garsus, ar ne, jeigu aš laisvas gavau, aš pėsiu, aš pataikysiu, tai šito norėčiau matyti, tada bus... Čia Urbutis nežaidė, ar savaitgalis galės šiek tiek padėti komandai? Nu, turim dar kelias treniruotės, matysim, kokia jo būsena. Aš manau, kad galės padėti, nes tiesiog dabar visi taip kalba ir jūs suprantat, kad tas finalo ketvirtas yra svarbiausias varžybos šiuo metu. Tai mes ir saugojam žmogų, nes mes čia žaidėm šiaurės šalių su Lenkais, jam buvo tokia situacija, video pasižiūrėjom, tai tiesiog bežiūrint man skausmas per širdį praėjo, kad jis galėjo ten koją įsisukti, tai gerai, kad taip neįvyko, tai dėl to ir saugau, kad galėtų žmogus sužaisti, nes čia yra įvykis visiems žaidėjams ir aš noriu pasakyti visiems žmonėms, kad nereikia nusiminti dabar, nes užžaidžiam dar kažkas, padarėm neblogą darbą ir neužmirškit, kad užpuolė tokia lyga ir dabar ta žaidėjai nepasidarė tyčia blogesni. Jie tiesiog neturi tų kondicijų, aš puikiai suprantu, aš nei ten pykstu, nei nervinos, man toksai apmaudas, kad negalim pažaisti, bet ir tas finalinis ketvirtas, aš galvoju, priduos tokio psichologinio pasitikėjimo vien dėl to, kad tai yra, kiti gal nėra gyvenime papuolė ir gal daugiau nepapuls. Ir tai yra didelis toksai ir iššūkis, didelė garbė žaisti ir aš galvoju, kad pasitikiu jais, kad jie bus labiau mobilizuoti, o čia yra pagrindinė varomoji jėga, noras, kovingumas. Turbūt geriausia pergalė, kas liečia iš gynybinės pusės, kaip mes sugebėjom kentėti su jais, su jų žaidėjais, kurie tikrai talentingi, kaip Elmoras, kuris tikrai daro didžiulį skirtumą jų komandai. Ir ypač prieš jų metikus. Tai čia yra gera pusė, ta, kas liečia gynybą, tikrai buvo tų daug gerų momentų. O kas liečia puolimą, tai vienintelis dalykas, tai yra klaidos mūsų. Tai ir čia 23 tokius padovanoja, nusimė, matot, koks tas metimų skirtumas, koks jis yra, beveik 20 jie metimų daugiau išmetė nei mes, vien padarydami mes tas klaidas. Tai čia bus toks didelis akcentas, mano, tai pertraukai dabar, kur turėsim žymiai daugiau skirti dėmesio ir dirbti tam. Šiandien net su Julium Juciku, kai jis buvo lietokas vidurio polėjas, jis tiek keitėtės ginamaisiais net su juo šiek tiek rizikavo, tai buvo taip pat įdirbę tą komandinį gynybos pagalbą. Tai buvo opcija, viena iš opcijų, jeigu neveiks mum pirma opcija. Tai čia keitimasis buvo tokia jau kaip antra opcija ir po to jau norėjom vėl jam trepinti Elmorą. Kad jie yra labai gera komanda, kuri labai atakuoja aukštų procentų po vieno perdavimo. Nes jie tikrai turi daug metikų, daug yra situacijų, kuriuose išeina su dideliu pasitikėjimu ir jie tikrai tą gerai daro. Mūsų tikslas ir buvo priversti juos, kad žaisė su daugiau perdavimu. Aš jau liu vienas kozirių greitas polimas, kaip šiandien pavyko iš dalies pristabdyti. Manau, padarydami mes tiek klaidų, 23 klaidas, tai aš manau, tas skaičius čia mums yra labai geras. Nes didelis akcentas ir buvo, pirmas rungtynės namuose buvo pralaimėtos vien, kad Šiauliai sumetė beveik 20 taškų greitam polime. Tai čia vienas iš tų didelių akcentų ir buvo, kad privalom kuo greičiau grįžti ir turėti 2 arba 3 žaidėjus toj transition defense. Griciūnas, atrodo, negalavo, ne visą jėgą žaidė, ar neteisybė? Nu, jisai po lygos grįžo, tai iš lygos patalo atėjo, pasitreniravo tokius pusantros treniruotės, lyg tai normaliai, bet vis tiek, turėsim laiko padirbėti. Kaip taip galvoji, Šiauliai gali mesti iššūkį Žalgirį pusfinalį, ką matė? Viskas priklausys nuo Žalgirio. Nuo Žalgirio, ne, nuširdė. Aš manau, nuo Žalgirio. Aš manau, Žalgirio pergalė tokia dramatiška ir gera pergalė Monake. Aš manau, kad juos
psichologiškai kilstelė į viršų ir labai bus įdomu, dabar su Pieno žvaigždėmi beras žaidžia taip rytoj. Tai taip manyčiau, kad jie ten jau tą pasitikėjimą parodys tose rungtynėse ir na, viskas nuo Žalgirio priklauso. Tai dabar Žalgiris turbūt toks na, jau ir ryškesnis favoritas viso finalo ketvirto. Ne, nu, manau, kad keista, kad taip nebūtų. Kitas dalykas rytui yra, manau, netgi geriau žaisti iš tos pozicijos ar lietkabelį, kas žaistų prie Žalgirį. Čia kalbam, taip užbėgdami įvykiam už akių, čia tai kaip, nu, čia kaip komentatoriai, taip tokie, nu, mes, ne. Tai, manau, jiem lengviau eiti, kad Žalgiris yra favoritas.